Greta Nemenčinės šeštadienio rytą į avariją pateko kariuomenės vilkikas. Žmonės per incidentą nenukentėjo, tačiau apgadinta vietos gyventojų tvora. Incidentas ankstų šeštadienio rytą įvyko kelyje Vilnius Pabradės Švenčionys. Čia sankirtoje su Mickevičiaus gatve įrengtas transporto žiedas. Būtent šiame žiede važiuojant Vilniaus link nuo kelio nuvažiavo kariuomenės vilkikas. Per avariją buvo apgadintas atitvaras, nukentėjo ir čia pat esančios sodybos tvora. Tačiau žmonės nesužaloti. Pirminiais duomenimis avarija galėjo įvykti staiga sugedus vilkiko stabdžiams.